Sveiki, šiandien filmuoju savo pirmąjį vlogą ir šiandien parodysiu, kokią mašiną aš nusipirkau ir jau kurį laiką vairuoju. Ką tik paskambino man tralas, atvažiuoja mašina. Na, kol važiuoju iki plovyklos, arba tiksliau stoviu kamštyje, papasakosiu apie savo praeitas vairuotas mašinas. Pirma mano buvo mašina BMW E39, slivukas, 2,5 dizelis, bet jis buvo labai triperis, supuvęs, realiai man padėjo kaip pirmai mašinai išmokti vairuoti. Antra mašina buvo lygiai taip pat slyva, E39, dizelis, 2,5, universalas, visai su gerai jau komplektacijam, paketas ir taip toliau. Nelabai patiko tiesiog kėbulas universalas. Po to nusipirkau kregždžią, dar nepardavęs savo antros mašinos, tačiau kregždžiutė pas mane ilgai nepabuvo, kadangi skelbimuose atsirado būtent ši mašina, kurią dabar vairuoju. Tai būtent dėl šios mašinos aš pardavau ir kregždžiutę, ir slyvą universalą. Dabar važiuojam iki plovyklos, nusiplausim ir parodysiu, ką aš turiu gero. Baisiai karšta, labai daug mašinų. Manau, puikiai diena šiandien kažką filmuoti. Nu gerai, atvažiavom, einam plaut. Na dabar truputį palaukiam, kol paukščių šūdus ištirpės putos. Jo. Nes tam buvo. Manau, šį kartą nesisiurpsim, svarbu nusiplovim. Dabar važiuojam kur nors į aikštelę, papasakosiu plačiau. Tai dabar visų pirma, šitoj vietoj, manyčiau, galima kai ką parodyti jums. Na čia tikiuosi niekam labai netrukdysime, jeigu ką, tai pasitrauksime, o šiaip esama aikštelėje jau. Na, BMW E39 manau, kad nereikia pristatinėti, manau, kad ir taip yra pakankamai žinomas modelis Lietuvoje. Buvo daug visokių istorijų. Nestoja bimbalas, nestoja! Kuo šitas patraukia mano dėmesį, arba, na, kuo šiek tiek galbūt sakyčiau išskirtinesnis, dėl to, kad jisai turi BMW 540 V8 M62 motorą. Žiauriai geras variklis, žiauriai esu patenkintas, garsas jo nuostabus, komplektacija nėra irgi labai bloga. Na, salonas jo yra odinis, turi medienos apdailą, kas man nelabai patinka, automatas, kadangi mechanai su šito varikliu kainuoja labai dabar daug, galbūt ateityje bus planas svapinti į mechaną, nes jau šita dėžė šiaip į pabaigą. Gerai, šaunuolis apvažiavo, nereikės man jo praleisti. Ačiū tau. Turime originalų teliką su DSP. Minusas tas, kad dabar jau reiktų nusipirkti tuos naujus mygtukus, nes jie šiek tiek išlūžta. Kam tas fokusas? Na. Va, matote, mygtukas, jisai nebesilaiko. Turime šildomas sėdynės, turime galinę užuolaidą, nežinau, dabar čia ar veiks, toj paspausiu šitą mygtuką ir pažiūrėsim. Va, štai taip atsidaro užuolaidą. Ir galima ją nuleisti, kadangi tamsintas yra stiklas, tai aš jos tiesiog paprasčiausiai ten naudoju. Kaip matote, turime M paketą ir pagal VIN kodą, visi M bumperiai, turim spoileriuką, turime ratus, kuriuos šiaip planuoju naudoti žiemai. Taip pat yra M prie faceliftinis vairas, šiek tiek senesnis, turime spidometrą visai gražų. Čia yra sudėti aftermarket žiedai, kuriuos planuoju pasikeisti į tuos originalius ne chrominius, o matinius. Turim stoglangį, turime telefoną, šitą dalyką aš planuoju pasikeisti, padaryti, kad jisai ne tik slankėtųsi, bet kadangi yra telefonas, jisai neatsidaro į viršų. Čia turėtų būti daiktadėžė, bet jos, kadangi yra telefonas, jos tiesiog nėra. Dar čia yra kažkokia ir peleninė, kurių, na, aš kadangi nerūkau, tai nenaudoju. Yra teoriškai dar ir šitos užuolaidėlės, bet, na, jos nelabai veikia, tai jos irgi kada nors reiktų prie progos susitvarkyti. Dar ką labai norėčiau pasidaryti, tai įsidėti ledinius Angel Eyes, kadangi dabar yra šiuo metu tiesiog
na, geltoni ir labai tamsiai dega. Tai vat būtent va šitie va dalykai. Taipogi dar norėčiau įsidėti ir ledinį numerių apšvietimą. Na, bagažiniai dabar čia yra bardakas, atleiskit dėl to. Nėra labai super didelė pas ją bagažinė, bet užtenka, jeigu labai daug kur nekeliauja. Nes šiaip ir pati mašina nėra super didelė. O turbūt labiausiai norėtų pamatyti, kas dedasi turbūt po kapotu. To jau tą ir parodysiu. Štai toks gražuoliukas motoriukas. Aišku, čia yra dujos įdėtos, bet kadangi šitas motoras draugavo su dujom, tai nėra čia super blogai. Žymiai ekonomiškiau važiuoja, nes šiaip tais ir 22 litrus buvau matęs ant spidometro katryje. Tai nėra tikrai pats ekonomiškiausias variantas. O šiaip tais jo, čia yra 210 kW, lygtais 286 arkliai arba kažkas tokio. Na, kodėl būtent šitą mašiną nusipirkau, tai vat labiausiai man kas patiko, būtent V8 variklio garsas. Paklausykime, kaip mano skamba. Na, nežinau, kaip jums per kamerą skambėjo, bet realybėj tikrai žiauriai gerai skamba. Čia turbūt vis tiek skonio reikalas. Jeigu jums patiko šitas video, pasakykite patinka, pasakykite ką pridėti, ką atimti. Parašykite, ar norite daugiau tokio tipo turinio, galbūt kažką apie kitą, galbūt apie mašinas. Jūsų nuomonė man įdomu, lauksiu komentarų ir tada ką. Sėkmės, iki kitų video.